Labas vakaras, mėly žiūrovai, sveiki visi nusprendę pasirinkti vakarą praleisti su lietuvišku futbolu. Ketvirtojo turo Top Sport A lygos akistata Vilniaus Žalgiris bei Kauno rajono Hegelman prasidės. Priverstinė netektis Kauno rajono Hegelman komandoje. O šiuo metu matome, jog atakoje būtent pasijungęs aktyviai buvo Klaudijus Upstas. Ir Vilius galbūt nėra tas žaidėjas, kuris bus labai aktyvus atakoje, bet gynyboje tikrai bus didelė paspirtis. Apie dar bus proga sužinoti kiek vėliau. Paulius Golubickas, jo perdamas arčiau vartų, pavojinga situacija. Prieš Jurijų Kentišą, žinoma, ten jau padeda po pesų. Geras perdamas, paliekamas Kaunys Kateras ir Zahari. Čia uždelsia Hegelman žaidėjas ir labai pavojinga situacija. Perdamas atgal ir Fofana nepataiko į kamuolį, tačiau Hegelman komanda suklydo vėl tokioje paprastoje situacijoje. Dabar įvartis ar nėra nuošalės, netrukus pamatysime, tačiau Livio Antalis džiaugiasi 40 minutę. Jis pasižymėjo po gero perdavimo iš aikštės vidurio. Įdomu bus pamatyti, žinoma, epizodo pakartojimą, tačiau užsitęsė ši ataka ir plečiasi tarpai tarp grandžių. Fofana, jos smūgis ir Vincentas Šarkauskas. Klaudijaus perdavimas į baudos aikštelę, dėkingai atšoka kamuolys, Pošnekas, Abdelas Kaderas, jo perdavimas, Armovas ir blokuotas smūgis. Reika, Ribeiro, Leo Ribeiro, klaidina varžovas, smūgis į vartus, Ribeiro, Leo Ribeiro, 1-1, 66 minutė, fantastiškas brazilo išpildymas ir Vaidai, koks tavo būtų komentaras, ar trūksta žodžių? Vau, vau. Iš tiesų įspūdingas įvartis, matėme Leo Ribeiro prisėmė kamuolį 16 minučių, Vilniaus Žalgiris stengdavosi nusileisti žemesnį bloką ir būtent apsigint nuo tokių kontratakų, ką matome dabar. Vareika, baudos aikštelė, smūgis, Vareika! Wow. Vareika muša įvartį į savo buvusios komandos vartus. Na ir kas kitas, jei ne šis žaidėjas, nepasikuklins ir atšves įvarčių prieš savo buvusią komandą, nors tie kanonai dažniausiai ir būna tokie, jog reikia. Ypač dabar, kuomet Hegelman komanda perėjo gintis 5 gynėjais, 4 saugais, matysime, manau, daug tokių kontratakų kaip dabar. Ojojoj, Domantas Antanavičius muša įvartį. Ar ten buvo rikošetas, sunku pasakyti, bet ar Patas Tordajus net nereagavo į šią situaciją. 75 minutę Domantas Antanavičius atrodytų atliko galbūt kiek ir iš pirmo žvilgsnio nelogiškas smūgį, dėl to, kad ir Matas Vareika galėjo gauti perdavimą, tik niekas ten labai neskuba, Šedras netgi netlieka perdavimo ir sveikinimai Kauno rajono Hegelman komandai. Po pirmo praleisto įvarčio atsakė trimis taikliais smūgiais.